Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Žalgirio treniruočių centro Kaune, kur šį vakarą Karaliaus Mindaugo taurės snaiperis. Štai dabar turi daugiau laisvės ir pataiko. Vitalijus Kosys tolimo metimą. 3. Domarkas. Minutas, jo taškai. Čia jau užaštrino metimas netikslus, kova dėl kamuolio, jie laimi. Minutas skuba į priekį ir grūda kamuolį iš viršaus. Dabar jau arbitras Dominykas Stanionis, techniškas, darbštus, bet tik 1,78 cm ūgio. Jo taškai. Čia 2+1 ir dabar jau Murauskas. Iškiai iš kol kas šiuose rungtynėse nemetė, tiksliau metė vieną tik tai tritaškį. Žalgirio dukleriai meta jau penktą į tolimą metimą. Kita vertus vėl, jaunimo Prienų gretose irgi netrūksta. Jaunimo, kuris turėtų būti motyvuotas ir norintis. Nu, noro netrūksta Murauskas. Pagalbos Murauskas valgo, valgo ir suvalgo Prienų komanda. Tas taškų skirtumų. O, Markeisas Raitas ir išmaudo. Driplingų. 0-12, o 0-9 pralaimė atkarpa žalgiriečiai, bet dabar jau ir 0-12, nes sekretariatas klysta čia, na, o Prienų komandos gynybos žymiai aktyvesnė, Jokminas iš viršaus, Domarkas, meta iš trijų taškų zonos, metimas iš driplingo, Domarko stiliumi, jam reikia Montaminė, tad turėtų bandyti sužaisti pats prieš kur kas aukštesnį varžovą ir štai tokia improvizacija renkasi Dominykas. Murauskas ir įskaityti yra šie taškai, 2 žingsniai. Žalgirio dubleriai gali išsiveržti į priekį, Murauskas iš 3 taškų zonos. Rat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 
Ramanauskas šeria tritaškį. Geras perdimas ir iš toli. Daug laisvės turi Vitalijus Kozys. Asmeninė prienų gynyba vėluoja. Mankauskas meta iš trijų taškų zonos. Babušis trečias tritaškis. Pažaisti krepšininkas. O čia gražiai kalbasi puolime prieniškiai ir mirė komitiniai. Dabar žaidžia Kozys, Markeisus, Raitas, puikus driblingas. Atėjo laikas. Šią perima šį kamuolį perskaitydamas sumanymą. 2+1 greitajame puolime. Babušis meta per aukštą iškeltą Regimanto Mineto ranką. Regimantas Minetas Žalgirio dubleriams. Ir štai ne, šį kartą kitoks sprendimas. Na ir Kozys nepataiko paskutiniojo tritaškio. Taigi 84-87 toks galutinis yra rungtynių rezultatas. Rungtynių, kuriuose iš tikrųjų turėjome visi neblogą reginį ir gerą laiką su kova iki pat pabaigos. Toks yra Žalgirio dublerių prisistatymas oficialiuose.